penkios, keturios, trys, dvi, viena, startas. Vaikykis, šaunuolis, viskas gerai. Danguolė Lastauskaitė. Pusė minutės. 3, 2, 1. Startas. Reikalavimas vienas iš griežčiausių reikalavimų. Viską galima daryti, bet pirmoje eilėje tai yra žirgas ir jo savijauta. Tai yra rekordai pasiekti jo žirgais. Ir tikrai nuostabos nekels, kad ši distancija. Žirgo. O visą kitą laiką tai gali nors ir pėšęs eiti. Kaip tik tai nori. Ne, čia savisauga, mes paklausėm, mums leidą.
Atvyko pirmoji kontrolinį veterinarinį punktą. Galima jį vardinti kaip lyderių. Nekirskit finišo linijos, pavedžiokit toliau. O, Andriau. Karo ryšė lenkia, atšmokino ir labai trukdo. Būtų jau, būčiau atsižingsniavus ir būtų geras laikas. Dabar kol pulsas atsistatys, tai... 10 sekundžių savo atstovą praeitų metų 15 km distanciją. Iš teritorijos čia negalima išgirti. Aš tam galima pamatot. Paskutinį etapą. Čia susirena, Laura. Martinavičiūtė 16 minučių. Liko iki trečiojo etapo starto. Viena valanda 23, lygiai. Ketvirtoji vieta, Remigijus Šimkus, žirgas Parabolė. Viena valanda. Gerbiami žiūrovai, po dviejų etapų, po 40 km lyderių pozicijos yra sekančios. Paskelbsime. Ogi kažkur ten, netoliesi, iš didusis dvaro ponai, jodinėjo savo valdas, apžiūrinėjo. Berniukas išsigando. Ar su baltu? Ką jam dabar daryti? Patikrins.
daugiau dabartinėje tarybinėje ūkėje, būtent buvoti mokslinė kaimelė ir kanoną pustakoje vakarų Europoje. Ну, гива, да. Гива. Гива. А что нельзя? Да, скрывай. Или повесить будто гиря. Да, да. Pasa, pasa. Daktarą mirokit. Bet reikia praeiti bobiko kontrolę. Tas tai grynas, grynas, o čia miškia. Dar vandens. Dar biški vandens.